Sveiki, jau matėte dvi Seklio Morkaus versijas su Zuzano serialo ir Kauno muzikinio teatro artistais. O dabar trečias variantas, kuriame Seklį Morkų ir jo asistentę vaidina taip pat muzikinio teatro artistai, bet kiti – Gediminas Maciulevičius ir Asta Mikelionytė. Kodėl ne trys versijos? Na, tiesiog patiko toks komiškas duetas. Truputį nerangus nevykėlis Seklys, kuris aišku save laiko puikiu profu, ir asistentė ištaisanti savo šefo klaidas ir padaranti viską geriau už jį. Tiesa, reikia pripažinti, kad šis variantas, kurį tuoj pamatysite, truputį keistokas. Tada bendradarbiaudami su leidybine firma SL Records, pabandėme komišką detektyvą sujungti su tos firmos išleidžiamų albumų dainomis. Bet, ko gero, toks derinys nelabai derėjo. O ką gali žinoti, gal kam nors ir patiktų? Visgi būtų įdomu sužinoti jūsų, mėly žiūrovai, nuomonę. Tad siūlome pasižiūrėti šį demo, o po jo serialo Tokia Zuzana ir kiti pristatymas. Žinomi keliai, kur prie kelio nežydi lubinai, ir kaip kaista nuo vairo delnai. Tik toli nuo namų supranti, kad be tėviškės gyvent negali, kad svetur tau ir saulė maža, ir kokia tau brangi. Kiek buvo kelionių tokių. Šiegi, kas dabar užstrigo, ar ką? Stok iš vietų! O, šefe, galvojau, čia vagis braunasi, durys atrakintos. Ką tave kur karkvabalis, gali mane nušauti? Na ką jūs, šefė, taigi jis dujinis. Na, blogiausia atveju būtume 10 minučių pačiaudėjęs ir viskas. Na, bet užeikit, nebijokit. To betrūko, kad aš bijočiau savo asistentės. Beje, iš kur prigavai? Na, įsigijau. Matote, dirbti privataus Seklio asistente pakankamai pavojingas užsiėmimas. Beje, kodėl tu čia? Kai mes susitarėm, kad tu dirbsi tada, kada bus klientai. O kasgi čia tokio? Tugi žinai, kad aš tau negaliu mokėti nuolatinį atlygį. Pala. O kas čia dabar? Taigi va, šefė, kadangi jūs man negalite mokėti nuolatinės algos, tai aš čia, kaip matote, truputėlį apsitvarkiau, na ir dar sugalvojau užsiimti muzikinių įrašų prekybą. Ir man neblogai tarp kitko sekėsi. Iš gautų pajamų aš jau sumokėjau nuomos mokestį už patalpas ir beje, jūs tuo nepasirūpinote. Ir mus beje jau galėjo išmesti lauk. O kur mano dokumentai? Kur papkės? Aš čia nieko nerasiu. Na, o tam jūs ir turite asistentę. Aš viską jums parodysiu, viskas jūsų kabinete, padėsiu viską surasti. O kur mano izoliatorius? Kas? Izoliatorius, kuriame aš uždarydavau surastų šunis. Ai, tas narvas. Na, matote, aš jį išmečiau, nes jis baisiai dvokė. Na, žinai, kaip tau atrodo, kur aš dabar laikysiu? Sugautų šunis, a? Šefe! Čia ne mano žiebtuvėlis. Čia mano pistoletas. Kaip aš čia... Dujinis. Sumaišiau. Jis sveikata! Šefe, atidarykit jūs
matau seklio kontorą ir muzikos parduotuvė. Nežinau, man tai nepatinka. Na, bet čia, aš jau sakiau, kad sumokėjau nuomos mokestį už patalpas. Ir dar vienas geras dalykėlis. Padaviau skelbimą į laikraštį. Kokį skelbimą? Trumpą drūtą. Privataus seklio paslaugos ir telefono numeris. Na, šefe, jūs nebijokit, jums tai tikrai nieko nekainuos. Matot, aš žurnalistė, turiu pažįstamų redakcijoje ir... Beje, jau atsirado pirmasis klientas, sveikinu. Oho, tikrai? Ne, balandžio pirmoji. Na, žinai. Pala, pala, kokia balandžio pirmoji? Ką tu čia man meluoji? Oi, pardon, šefe, rugsėjo pirmoji. Nieko nesuprantu. Rugsėjo pirmoji, pasaulinė taikos diena, mokslo ir žinių diena ir Baltijos jūros diena, bet ne melagių. O kas meluoja? Taigi tu? Niekomet nedrįščiau. Pala. Už kur tu ištraukai tą klientą? O jis paskambino pagal skelbimą. Tai ką, tikrai? Juk ne balandžio pirmoji. Kas, ta liaukis kvailioti, juk tu pati sakai, kad balandžio pirmoji. Ne, rugsėjo pirmoji šiandien dar sakiau. Klausyk, Astutė. Man reikalinga asistentė ne juokams ir ne kad man meluotų, o sakytų tik tai tiesa ir viski nieko įskyrus tiesą. Supratai? Tai kuri šiandien diena? Sukaktuvių diena. Šiandien lygiai 2 mėnesiai, kaip jūs priėmėte mane į savo kontorą asistentės pareigoms. Sveikinu. Ir skiriu šį muzikinį sveikinimą. Neskaičiuokim metų, tai ne pinigai. Neskaičiuokim metų, jeigu pamilai. Neskaičiuokim metų, tai ne pinigai. Ir tegu mus myli, jaunas dar ilgai. Tu sakei, kad klientas tuoj bus čia. Iš kur tu ištraukiai? Dedukcinis metodas. Žinau, iš kurio miesto rajono jis paskambino, tai pagal laiką, kurį jis sugaišo kelyje. Šerlokas Holmesas. Kažkodėl aš jo nematau. Na, pavyzdžiui, jis galėjo užtrukti kamštėje pas mus važiuodamas. Štai jis skambino. Labai gerai. Tu užkaisk kavą, o aš einu į savo kabinetą. Vaidinsiu, kad užsivertęs darbais. Gerai, bėgu, atidaryk duris. Aš pas privatų seklį. Jis, žinote, labai užsiėmęs, bet jūs priims. Bet mes tam buvom susitarę. Prašom, praeikit. Čia, praeikit. Na, dabar jie tegul savo ramiai pasikalba, o aš jums trumpai papasakosiu apie savo šefą Aleksą Morgą. Tai privatus detektyvas. Na, aišku, ne Šerlokas Holmesas, tačiau palankiai susikloščius aplinkybėms arba kai kam padedant, jam vis pavyksta savo užduotis įvykdyti ir visai neblogai, sakyčiau. Na, pavyzdžiui, prieš mėnesį laiko jis surado pabėgusį Riesenšnaucerį, na, o prieš 2 savaites pabėgusį buldogą. Aišku, buldogas be kovos nepasidavė ir mano šefui teko. Vargšeliui porai savaičių išeiti atostogų, nes niekaip negalėjo prisėsti ant minkštos vietos. Be dingusių šunų, Aleksui Morgui dar yra pavykę surasti vieną dingusį dviratuką, vieną neklaužadą berniukštį pabėgusį iš namų ir mopedą. Na, bet su sudėtingesnėmis užduotimis abejoju, ar pavyktų jam susidoroti. Matote, jis neįtin panašus į tokius seklius, kaip pavyzdžiui rodo filmuose. Ir kodėlgi aš su juo susidėjau, jūs paklausite. O todėl, kad mano šefas geraširdis žmogus ir visiems padeda, kas tik tai prašosi jo pagalbos. Ir jeigu
jeigu klientas neturtingas, jis net honoraro per didelio neužsiprašo. Na, toks jis, sakyčiau, truputėlį Don Kichotas. Na ir aš nekitokia, man viskas visur įdomu, aš visur lendu, kur tik tai suspėjau. O kadangi dar esu vieno leidinio žurnalistė, tai pamaniau, kad būdama privataus seklio asistente, rasiu įdomių temų savo straipsniams. Deja, per tos 2 mėnesius, kai aš čia dirbu, taip ir nepasitaikė įdomesnių istorijų. Todėl aš pati ėmiausi iniciatyvos, padaviau skelbimą į laikraštį ir tikiuosi, kad dabar atsiras klientų su įdomesniais užsakymais. Na, o kodėl aš pradėjau prekiauti muzikiniais įrašais, paklausyt? Muzika mano hobis. Ne vien dėl to, kad aš jos mėgstu klausyti, mėgstu ir pati dainuoti. Netikit? Pasižiūrėkit mano muzikinį klipą. Pasižiūrėjote, kaip aš dainuoju, na, o dabar be galo įdomu būtų sužinoti, kaip ten sekasi sekliui Morkui su mano surastu klientu. Taip, prašau, taip. Nes, supraskit, labai daug užsakymų, aš užrašysiu jūs į eilę, gerai? Ne, supraskit, aš labai suprantu jūs. Aš labai suprantu, bet suprantat, aš vienas dirbu. Aš labai daug turiu klientų, labai daug užsakymų. Taip, gerai. Atsiprašau, daug darbo, daug klientų. Jūs kokiu klausimu? Tai, sakot, užsakymų turit daug. Labai daug klientai. Taip, matau. Žinot, aš iš mokesčių inspekcijos. Tai buvo trečia ir paskutinė Seklio Morkaus versija. Na, o dabar apie serialą Tokia Zuzana ir kiti, kurį pamatysite jau po savaitės. Šis serialas – tai trečioji trilogijos dalis. Pirmosios 2 – tai kino filmai Tykusis Džonas ir Zuzana negalinti gyventi be bananų. Šiuos filmus galite rasti YouTube paieškos laukelėje įrašę filmų pavadinimą Tykusis Džonas arba Zuzana negalinti gyventi be bananų. Taigi, serialas Tokia Zuzana ir kiti jau greitai.